Jaunuoliai, pasitikėkite Jėzumi, jis visuomet žengia į priekį su mumis. Jis nėra iliuzija, tai asmo, kuris gali vesti jūs pirmin. Niekuomet nenuvilia, būdamas ištikimas bendrakeleivis. Užmeskite tinklus, kad kurtumėte geresnį pasaulį. Tokią žinią paliko popiežius Pranciškus sekmadienį vakare 100 000 sardų jaunuolių, atvykusių susitikti su šventuoju tėvu Karlo Feliče aikštėje. Šis susitikimas buvo paskutinė popiežiaus pastoracinio vizito į Kaljari stotelį. Jo žodžiai buvo praturtinti asmeninio pašaukimo patirtimi, prisiminto lygiai po 60 metų. Jis pats man leido stipriai pajusti, kad turiu eiti šiuo keliu. Buvau 17 metų. Prabėgo keleri metai, kol šis kvietimas tapo konkrečiu ir galutiniu sprendimu. Vėliau praėjo daug metų lydimų sėkmės, džiaugsmo, tačiau ir nesėkmių silpnumo nuodėmės. Ne dėl to, kad jausčiausi stiprus kaip Tarzanas, galėjau eiti pirmin, tačiau todėl, kad visuomet, netamsiausiomis akimirkomis, žvelgiau į Jėzų ir tikėjau juo, ir jis nepaliko manęs vieno. Esu laimingas dėl šių 60 metų prabėgusių su Viešpačiu. Tikėjimas į Jėzų, kalbėjo popiežius, komentuodamas Evangelijos ištrauką apie stebuklingą žūklę, suteikia tikrumą, paremtą ne tik mūsų sugebėjimais ir savybėmis, tačiau Dievo žodžiu. Irkite į gilumą, išeikite iš savęs, kreipdami žvilgsnį nuo savęs, Dievo ir kitų link, atverdami širdį brolybei, draugystei, solidarumui. Būkite džiaugsmingi ir pilni vilties, nes netekus vilties iškyla grėsmė parduoti savo jaunystę tiems, kurie parduoda mirtį. Popiežius pridūrė, jog yra klaidingų, destruktyvių pasirinkimų. Šiandien Pakistane dėl klaidingo pasirinkimo, neapykantos karo, buvo įvykdytas išpuolis, nusinešęs 70 žmonių gyvybes. Tik taikos kelias kuria geresnį pasaulį.